Nežinau kaip tau, Romai, bet man atrodo, kad svencelės mišinys ir būtent ši technika yra tokia, viena unikalesnių apskritai gal Lietuvos rinkoje. Jo, ir mano viena mylimiausių, šiaip labai fainiai dedasi, antras dalykas labai fainiai atrodo. Tai tiems, kam reikia žemiškesnio dekoro, spalviškai ir faktūriškai, tai tikrai ši technika nuostabiai tinka, yra ir daugiau spalvų, viską papasakosime ir parodysime. Kas labai gerai, galima šią techniką dėti ir iš vieno sluoksnio, tiesiog reikia tinkamai apdirbti, tai toks gana ir greitas darbas ir tikrai labai originaliai atrodo. Plus daug žmonių patenkinti būna galutiniu rezultatu, todėl kad tai yra unikalu, paprasta, lengva ir galima naudoti visur. Nors pati technika gali atrodyti tokia, gana aštri, yra ir to žviriuko sudėtyje, bet iš tiesų užjaukina aplinką bet kokią. Yra ne vienas būdas, kaip galima dirbti su šiuo mišiniu ir kaip išgauti galutinį variantą, tad šiandien pasidalinsime savo atradimais ir patirtimi kartu su jumis. Ką, važiuojam dėti? Jo, tai reiktų ir nuo to pradėti, kad svencelė šiaip yra klasikinis uždėjimo būdas, paprasčiausias, visiškai nereikalaujantis didelių žinių, supratimo apie užnešimus ir apie pačią medžiagą. Pagrindinis šitam mišiniui yra dalykas, tai yra tinkamas vandens kiekis, nes jeigu pasidarysime per tirštą, mums vyniosis ir kryžėmi, jeigu per skystą bus sunku uždėti ir labai raižysis paviršius. Todėl mano rekomendacija, man bent patinkamas kiekis vandens maišui yra 5,5 litro vandens. Tai yra idealus mano skoniui, norams ir galimybėms. Tai turėkite omeny, kad reikia būtinai pasirinkti tinkamą kiekį, nepasidarom per tiršto ir per skysto. Užnešimui naudot galima dekoravimo glaistyklę, paprasta. Plus papildomai, jeigu reikia, galima naudoti teptuką antram paglotninimui, volelį, arba jeigu norit visiškai lygaus paviršiaus, galima naudoti plėvelę. Dabar esu pasistatęs padarytą pavyzdį, kuris yra visiškai lygus, su trupučiu paraižymu. Tai šitas buvo pavyzdys darytas su PVC glaistykle. Jeigu turit laiko palaukti, yra objektai arba namie, laiko, kad turi išlaukti, palaukti, kada jis pradeda džiūti, pereinam su plastikinė glaistykle ir mes turim irgi lygų paviršių, bet jeigu nėra laiko arba norim baigti darbus ar kažkaip, tai tada šitas variantas netiks, nes turim išbudėti tą laiką, negalim perlaukti ar negalima per anksti, todėl geriau rekomenduoju teptuką naudoti arba volelį. Taip, užnešimas vyksta labai paprastai, be jokios sistemingos sistemos. Nemeluok. Ką? Nemeluok. O kaip? Tai nuo viršaus. Tai be abejonės. Nors galima ir nuo pačios pradėti. Nemeluok. Užnešam per akmenuką, nespaudžiam, nes jeigu spausim, tai mums labai kris medžiaga. Iš pradžių svarbiausia, kad priliptų ir būtų paviršius užnešta. Vėlgi patogiausia nešti nuo apačios į viršų, nes kadangi mišinys yra su 5 mm akmenukais, tai jis gana yra tirštas, sunkesnis ir gali pakristi žemyn. Todėl visą laiką stenkitės užnešinėti iš apačios į viršų ir nespausti. Romai, noriu dar pakomentuoti truputėlį, gerai? Tai dabar Romas užnešinėjo mišinį tiesiai ant gruntuoto pagrindo, gruntuotą kontaktiniu gruntu. Tai galima ir taip, galima gruntą pasitonuoti, jeigu darysite kažkokių daugiau paraižymų, kad nepersišviestų, pavyzdžiui, baltas gruntas ar ten gipso kartonas. Galima pirmą sluoksnį nusitinkuoti dekoratyviniu molio tinku panašios spalvos, kad būtų patogiau dirbti ir tikrai nepersišviestų. Aišku, gali tai įtakoti ir skirtingą rezultatą ir apdirbimą. Tai šiaip variantų yra tikrai be galo daug. Čia yra toks, vienas iš variantų. Parodysime, kaip tam tikrus dalykus galima paformuoti. Tai tiesiog atidžiai stebėkite ir jeigu darysite patys namuose, tai turėkite omeny tuos visus būdus ir pasibandykite, kuris jums labiausiai patinka. Teisingai. Užsinešus tam tikrą plotą, kada jau molio mišinys prilimpa stipriau prie paviršiaus, tada galima pradėti formuoti arba palikti taip, kaip užsinešėt, arba prasilyginti. Vėlgi švelnia ranka ir mišinį
išskleisti po visą paviršių. Nesistenkite to daryti iš pradžių, kada užnešinėjat, bet kada jau prilipęs, galima lengvai prasilyginti ir išskleisti į visus šonus. Ir vėl lygiai taip pat neša medžiagos ir dirbam toliau. Kadangi mišinys yra gana storos frakcijos, sujungimus pasidaryti, nors ir padžiūvus, gana sunku. Šiaip jau labai reikia lėtai dirbti, aišku, nesiskaito, kad turi pusvalandį gerti kavą, bet iš lėto dirbant, jungiant pastoviai, pasidaryti sujungimų praktiškai neįmanoma. Tiesiog reikia dirbti palei kraštines, nuolat auginti plotą iš visų pusių, neužnešinėti mišinio nei žemyn, nei iš šonus, o tokiu lengvu puslankiu, kaip ir Romas dabar dirba. Aišku, Romo ranka gražiai juda, turi įgūdžius, bet jeigu jums nepavyksta taip gražiai uždengti to sluoksnio, tikrai nieko tokio, nes mes turime įrankius tam, kad paviršius taptų gražus iš bet kokio į gražų. Tai voleliai tam yra skirti, dažymo voleliai Romas ir parodys. Gal Romai ir parodyk iš karto, ką? Jo, tuoj užsinešiu tam tikrą plotą. Ir vėlgi, su šiuo mišiniu gali siena likti, tokia labai ro stiliaus ir labai grubi ir, žinot, labai priklauso nuo interjero, kur jinai bus ir kaip jinai suskambės. Ir kartais atrodo tobulam prabangiam interjere, ta siena nors ir turi kažkokių ar defektų, vėl tas defektas, sakykime, gal kažkokių glaistymo žymių, glaistyklės padėjimo žymių. Ir nors mes visą laiką vengiam tokių dalykų, bet jie kartais ima ir taip gerai atrodo natūraliai. Bet čia jau jūs patys kontroliuojate, kaip užbaigsit. Stop. Nu ką, Maksimavičiau, dabar padarysim taip, kaip norėsim patys. Romai, tu turėjai čia svajonių susijusių su šiuo dekoru. Nu ką, Maksimavičiau, tu glaistyk. Mačiau tiek, kiek Romas darė, toliau darysim pagal save. Aš kantrybės neturiu, aš iškart noriu parodyti operatorių. Va čia kai visokių yra tų riskelių vadinamų, tai mes galim pavoluoti voleliu. Dabar volelis gali būti trumpesnio plauko, gali būti ir ilgesnio plauko. Gali būti sausas, gali būti šlapias. Reikia žiūrėti, su kuriuo geriau. Tuo metu, tą dieną ant tos sienos. Jeigu mums nepatinka, sakykime, glaistant gaunasi labai daug pabraižymų, tai mes galime tiesiog smarkiau pavoluoti ir sušvelninti tuos visus pabraižymus. Galime netgi pavolavus ir palikti tokią struktūrą, net nebeglotninant jos, tai yra padarytas ne vienas komercinis objektas būtent tokiu būdu. Tai va, tai čia jau pasirinkimo klausimas, bet gražiai su voleliu mes susitvarkome. Nu va, Karoli, žinai, čia labai gerai matosi dabar, va tas perėjimas, tolimesnio netinkavimo, viskas čia gerai, tai irgi galim iš karto parodyti, kaip mes galim viską apjungti. Jeigu siena labai didelė, tai gal etapais reikėtų taip ir daryti, apjunginėti, labai nedelsiant, kad paskui nepridžiūtų. O nereikia padaryti? Tu nesuderinai veiksmų. Mes dabar labai matom skirtumą, ne? Va ten tik tai užglaistyta, čia jau mes šiek tiek tvarkiam ir matosi. Šiaip galima dar džiūvimo eigoje šiek tiek su glaistykle pažaisti ir gali net likti, matytis ten tos glaistymo žymės, jeigu taip gražiau, daugiau akmenuko įdreskimų irgi gali likti. Bet jei norisi tvarkingesnio varianto, tada arba voleliu voluojame, tai iš tiesų dar nepabandėme šito ilgesnio plauko, man atrodo. Arba galime užglotninti ir teptuku. Dar galima, aišku, ir kempinė, bet ko gero tai yra lengvesni variantai.
Dabar žiūrėk, jeigu mes glotninam su teptuku, taip mes gausim tikrai kitokį rezultatą. Net ir čia prieš tai, jeigu voliuku volavome, tikrai norint, kad siena būtų glotnesnė, išraiškingesnė, reikės vis tiek dar truputėlį paspausti paviršių teptuku, bet tada, kada padžius. Nes dabar dar vanduo labai blizga paviršiuje, tai kai sumatiškės, palietus rankas siena nebelips, tada mes galime dar jį užglotninti. Gal dabar irgi net šiek tiek jau išeina, bet reikia labai švelnų judesį daryti ir tokį visai gulšę. Jeigu aš smarkiau paspausiu, tai aš gausiu tokius, šiek tiek žymes šerelių. Jeigu aš per švelniai, man banguosis, kaip mūsų bangelių dekoras, tai reikia labai pataikyti, kaip laikyti šepetuką ir kokiu stiprumu jį paspausti. Tai man šiai technikai gražiau, kai aš visiškai gulščiai laikau ir stengiuosi nepalikti tų šerelio žymių. Va tokiu būdu. Tai lygiai taip pat, jeigu, sakykime, patinka tas pabraižymų kiekis, tada geriau gal net ir nevoluokite, nes jūs galite juos paslėpti. Jeigu jums jie tinka, galima tada tiesiog šepetuku užglostyti paviršių. Yra ir kitas metodas. Priglaudžiam dabar ir galima netgi ir rankomis paformuoti. Dabar irgi uždėjus plėvelį yra labai didelis skirtumas, ar mes tą plėvelę nuimsime iškart po kažkokio paglostinėjimo, ar paliksime ilgesniam laikui, tai pavyzdžiui net ir per naktį arba iki pilno išdžiūvimo. Nes, pavyzdžiui, šis pavyzdys yra darytas taip, kad plėvelė buvo palikta iki pat pilno išdžiūvimo ir jis tapo visiškai švelnus, paliesk. O čia tas pats mišinys. Tai va. Bet yra niuansų ir, sakykime, su ta plėvele, aišku, gali likti įvairių paglamžymų paviršiaus. Nežinau, ko gero, gal paskui jos būtų galima atidrėkinti ir dar patvarkyti, bet reikia žiūrėti pagal rezultatą. Tai dabar galime arba rankomis, arba galima tuo pačiu teptuku paformuoti. Ir mes iškart nuimsim, pažiūrėsim, kokį raštą palieka, kad suprastumėm, ar iš vis mums, pavyzdžiui, patinka tas raštas. Galima ir boleliu. Jeigu paliksite ilgesniam laikui, tai tikrai turėkite omeny, kad tie visi paglamžymai plėvelės tikrai jie duos kažkokį tai jums akcentą. Tai juos galima irgi gal šiek tiek pamodeliuoti. Ir vienintelis tik dalykas man nepatinka, kai būna sulankstymo linija ir jinai yra tiesi. Nežinau, ar turit sprendimų, ar ne, ką su ją daryti, arba ją tiesiog truputėlį išglamžyti, kad jinai nebūtų tiesi. Ne? Lupam, pažiūrim, koks skirtumas bus tarp su plėvelė ir be. Wow. Gerai. Dedam iš karto pačią ant apačios. Ir man atrodo, net pažiūrėsim, žiūrėk, jeigu mes nedengiam viso ploto iš karto, ne, o jungiam, pasižiūrėsim, kaip bus ta vieta. Gal tą vietą, jeigu ir matysis, bus galima suniveliuoti tiesiog. Galima net netolygiai uždėti. Ne, bet žiūrėk, kodėl, jeigu mes matysim, kad viskas tai dar geriau, nes sienos pas žmonės dar didesnės būna negu mūsų šita. Gerai, mes biškį matom tą liniją ir mes dabar turim apjungti ją. Pabandyk uždėti šiaip. Žiūrėk. Va. Gerai, teptukas visagalis. Viską tuoj sutvarkysim. Jeigu matom kažkokių defektų, mes tiesiog juos galim dar pasubtilinti. Žodžiu, ta plėvelė visiškai nėra būtina, čia tik yra kaip opcija, jeigu norisi pabandyti kažką įdomiau, nes tas rezultatas tikrai jisai skiriasi, bet vėlgi norint viską pamatyti, tai reikia pasidaryti pavyzdžius, pasižiūrėti, kaip gaunasi kam. Šiaip teptukas toks paprasčiausias variantas, lengviausias, greičiausias. Ir gaunam tokią gana natūraliai atrodančią, tikrai fainą sieną. Čia yra bazinė betos spalva, svencelės. Kur tu pabėgai? Ryškėti. Ir dar apačios mes nepadarėm va tiek. Taip, kai išdžius paviršius, mes vėl lygiai taip pat turėsime nuplauti akmenuką, drėgna kempine. Aišku, gali likti ir taip, bet visą laiką tas akmenukas duoda daugiau spalvų, daugiau gyvumo. Ir irgi galima arba palikti natūraliai, arba lakuoti mūsų Mr. Clay Varnish nr. 1 matiniu laku. Ir yra gražu, kai yra ir lygių tokių plokštumų, ir šiek tiek įbrėžimų.
tada jinai netokia monotoniška, tikrai daug gyvesnis tas paviršius. Ir man dar kas gražu, kai džiūvimo eigoj paspaudžiam šiek tiek. Ir jinai tada ir malonesnė paliesti. Ir nesvarbu, kad paskui dar nuplaunam tą akmenuką, bet jis tikrai daug gražesnis tas jos visas reljefas atrodo. Darant bet kokį dekorą, iš tiesų labai gerai yra atsitraukti iš toliau ir pasižiūrėti, kaip tai atrodo iš toliau. Nes labai galima dažnai pamatyti, ką dar reikia pataisyti. Maksimavičių. Ne, matau, mums dar truputį reikės apačią pataisyti. Man žinot, kas nepatinka čia? Ta kryptis tokia tų visų, kažkaip jie čia vienoje vietoje tie dreskimai labai arba juos šiek tiek pamažinam, tai viskas tvarkoj, bet va mes galim labai lengvai ir pasikoreguoti. Paliekam šiek tiek, bet kad jie tokie minimalistiškesni gal būtų. Palietus ranka jau nebelimpa, tai pats metas paglostyti su teptuku ir šiek tiek užspausti pačią tokią tekstūrą. Vaizdas gal neatrodys dabar, kad labai keičiasi, bet patikėkit, galutiniam rezultate tai tikrai turi labai daug įtakos, bet tai nėra paskutinis veiksmas, tai yra prieš paskutinis. Tai iš pradžių užglostome ir kai pilnai išdžius, nuvalysime paviršių drėgna kempine. Tai užglostimas vyksta taip, visiškai gulsčiu teptuku, teptukas švarus gali būti šiek tiek, jeigu dirbot prieš tai, tai nieko tokio, jeigu ir išteptas. Svarbu, kad jis toks, būtų be papildomo mišinio. Ir tvirtu judesiu užspaudžiame. Kitas technikas mes užglotniname ir užspaudžiame su glaistyklėmis, arba metalinėmis, arba PVC, o čia tą darbą atlieka teptukas. Šiaip net su glaistykle, jeigu kietintumėm, tai ko gero braižytųsi akmenukai. Galim pabandyti, matau, yra PVC. Pabandysiu šiek tiek pasukti. Bet iš tiesų ir iš garso girdisi, ir jinai dar kai kuriuos akmenukus užkabina ir ištraukia, tai jeigu norisi grubesnio efekto, kitą techniką mes irgi filmavome, tai ten bus tokia grubesnė su daugiau pabraižymų, tai su tokiu įrankiu galima darbuotis, o čia mes tiesiog tvirtų judesiu užglostysime, bus malonesnė paliesti, viskas susispaus, nebus jokio birumo akmenuko, net jeigu paliksite nelakuotą paviršių. Iš tiesų, tas apdirbimas paviršiaus labai lemia galutinį vaizdą ir, sakyčiau, net eksploataciją, nes kadangi nėra jokių cheminių medžiagų, tai sienos kietumas, tas ar birumas kažkoks priklauso nuo to, kaip jūs viską suspausite. Ir kas dar labai gerai yra, kad net jeigu nepavyko padaryti visko gerai iš pirmo karto, jeigu jūs norite pataisyti, galima drėkinti paviršių vandeniu ir tą patį pakartoti, kad ir, nežinau, po pusmečio ar dar vėliau. Jeigu užlakuosite, aišku, čia jau lakas automatiškai viską uždaro ir jau viskas, jau mes turim tokį tvirtą, stabilų paviršių ir jau jo pakeisti nebelabai ir išeis. Jeigu jaučiat, kad limpa, veliasi, vadinasi, dar yra per anksti ir turite palaukti ilgiau. Gali, sakykime, kai kurios vietos, ir skirtingai džiūti, gal kažkur storiau, jeigu siena labai didelė, tai gali tekti palaukti, tai tokiais etapais galima užglostinėti. Bet dažniausiai pabaigus sieną, pradėjus vėl nuo pradžių, tai taip ir būna tas toks tinkamas laikas tą daryti. Bus labai fainuolė, gražuolė mūsų siena. Ir mes šiaip esam skaičiavę, kad iš maišo apie 7-8 kvadratai gaunasi vienu sluoksniu dengiant. Ir viskas. Siena išdžiuvo, kaip tavo pirštas? Jo, labas rytas, amžinas liuksas liks, surandu, bet nieko, viskas gerai. Ryte siena išdžiūvus, pilnai, svarbiausia, kad išdžiūtų 100%. Nebūtų truputį drėgna, tai geriausia ant ryto grįžti prie sienos, kada pilnai išdžiūvusi. Tada pasimti kempinę, aišku, jos būna didesnės, persikirpti pusiau vandens kibirą ir labai gerai svarbiausia nugręžus kempinę, medituoti prie sienos. Tai vadinasi, plauti labai gerai šeimininkėms, kurios mėgsta sienas plauti. Gerai, aš jau įsiterpiu, patikslinu, nes kai Romas pasako plauti, tai vienas jau iki pagrindo nuplovė. Tai nuvalyti drėgnai sieną, moterys gal taip pasakytų, patikslinu. Jo, nuvalyti ir plus noriu dadėti, kaip tu mane pamokinai, nemirkinti pastoviai į vandenį kempinės. Jo, čia buvo situacija, Romas irgi darė, kai buvom Korėjoje, tokį dekorą ir plauna. Visą dieną jisai ten užtruko. Ir aš sakau, Romai, bet sakau, tu per šlapiai plauni, nes jo tikslas buvo atidengti akmenuką, bet kai šlapiai atplauna, tai tas molis atmirks ir jis vėl uždengia tą akmenuką išdžiūvęs. Jo, vėl prasideda dažymas ant viršaus ir vėl mes slepiam jį. Todėl supratau labai geras tipsas, kad nebūtina mums
mirkinti. Aišku, kaip žuvo kempinė, tai reikia vėl pamirkinti, bet vėlgi gerai labai nugręžti. Ir dar vieną atradau dalyką, kaip vėlgi po šito valymo pradžiūsta, ne? Su teptuku galima, sausų visiškai teptuku, labai fainai nubyra nuo akmenukų dar molio likučiai visi. Galima su teptuku, aš tai tiesiog tą pačią kempinę praeinu, bet jau nespaudžiu visiškai, o tik tokiu lengvu judesiu žemyn, kad nukristų viskas. Jis labai lengvas pavalymas. Valant, drėgnai sienai, jinai net neturi pilnai visa sušlapti. Nes jeigu jau labai šlampa, viskas gali būti indikacija, kad gal ir per šlapiai jūs čia plaunat. Tai va, tai stojam prie sienos ir medituojam su kempine. Pagrindinis uždavinys tai atverti akmenuką. Jeigu dabar pradžiūtų, mes matytumėm gana nemažą skirtumą, kur yra akmenukas matomas ir kur nėra. Tai tas akmenukas tiesiog duoda grožio ir įdomumo pačiam paviršiui ir aišku, jinai tokia net ir nelakuota gali tapti tikrai tokia tvirta ir visiškai nebiri. Tas nuvalymas ir padeda tą pasiekti. Ir plus gyvumas. Čia yra svarbiausia suteikti sienai gyvumą, kad nebūtų kaip nudažyta, nelygi siena. Šiaip kaip akmuo atsiveria, labai fainai, tai pagyvėja, atsiranda jos gyvastis. Na, va, kempiniai žuvus jau praktiškai nėra net drėgmės. Vėlgi galima pamirkinti, bet labai nedaug. Be abejo, ir nuplauna molį nuo kempinės. Dar gal pasakyčiau su tais tokiais nuvalymais, aišku, čia dėkinga, šiaip tas Svencelė gana saugu, bet yra ir kitokių technikų, kur gali tekti nuvalyti paviršių, tai judesiai irgi tokie turėtų, būti atsargus, nes jeigu būtų ne Svencelio kitas mišinys, tai galima tiesiog prisidaryti tokių, šuorų, kaip jūs vadinate? Šmorai. Kažkas tokio. Šuorai. Nežinau, net. Šuorai. Paulius. Gerai su kempinė dirbti, nors neįsipjausiu. Labą dieną. Po plovimo, volia, grįžtam vėl atgal, ne? Pilnai vėlgi siena išdžiūvusi. Todėl rekomenduojame prieš lakavimą nusigruntuoti. Giluminiu gruntu, Ardex mes naudojam skiedžiamą 1:3 su vandeniu, kad mažiau pasidarytumėm šuorų tavo šmorų. Aš pasakysiu, ką mažiau pasidarytumėm. Na. Klaidų ir nesąmonių ant sienos, nes Ardex P51, jeigu mes nupurkšime, neliesdami sienos valiukais, teptukais, šiaip geriausia purkšti slėginiu purkštuvu, netgi tai buitiškai, kas turi rimtus aparatus, galima ir rimtais aparatais purkšti, bet jau ir pats Ardexas duos atsparumo sienai ir plus sumažins įgeriamumą, kad nulakuoti būtų daug lengviau, nes būna tikrai dažna klaida, kadangi lakas geriasi, tai visokių matosi perėjimų, voliuko žymių, apvedimų ir taip toliau. Dar papasakosim, kaip ten tiksliai lakuoti, bet Ardex P51 santykis 1:3 tikrai labai pagelbėja, norint nulakuoti ypač didesnius plotus. Ant akinių nepurš Romą. Ne, aš čia mikrofoną pasiėmiau. Svencelės mišiniui nenaudojam jokio teptuko, pagrindinis dalykas. Antras dalykas, naudojam volelį ir nesistengiam, labai daug kas klaidą padaro, tai labai nori kampus vidinius pritepti laku. Tai vėlgi didelė klaida. Geriau mažiau, labą dieną. Geriau visą laiką turėtų omeny, kad mažiau geriau negu daugiau. Kaip ir visur. Tai vis tiek, jeigu, pavyzdžiui, lakuojam sieną, tai reikės apsiklijuoti šoninės sienas per vidinį kampą, bet jeigu purškiam gruntą, tai dulksna jinai gali patekti ir ant kitų sienų. Tai jeigu ruošiatės ir jas gruntuoti, viskas gerai, tik neklijuokit nieko, nes jeigu užklijuosit juostelę, dulksna pateks toliau ir turėsit liniją. Arba jau turite apsisaugoti jau tą apsauginę plėvelę plačiai, kad ta dulksna jau kliūtų tik ten, kur ir turi jinai atsidurti. Tai va, ir naudoti purškimui grunto galima atimti iš sodininkų paprastą purkštuvą arba nusipirkti naudoti elementarų purkštuvą, kuris normaliai purškia. Jis užsipumpuoja, slėginis purkštuvas, bet ne tie, kur čik. O, bijau aš jį pumpuoti. Geriau nepumpuoti, tu tą sodo daržą. Bus fejerverkai. Tai va, dabar būsiu tas parazitų naikintojas drakonų. Ok, gerai. Net jeigu truputėlį gruntas vis tiek kaip purkšit, geriausia tai 2 kartus prasipurkšti tokia dulksna. Ir net jeigu kažkur šiek tiek susitelks vandens, lyg ir pradės gal ne tai kad bėgti, bet toks jau geriau neliesti. Net jei ir pabėgs, svarbu neliesti, nebandyti sustabdyti, nevoluoti ir palikti išdžiūti. Nusipurškiam visą paviršių. Jo, šiaip geras toks dulksna, tai 1 kartą ir 2 kartą tikrai galima, nes procesas nesudėtingas, užima labai daug laiko, o tikrai pagelbės lakuojant ir tikrai pridės dar papildomo atsparumo jūsų sienai.
Reikėtų leisti pilnai išdžiūti gruntui, nes jis irgi tam tikras savo savybės įgauna džiūdamas, tai išdžiūna ir tada galime lakuoti. Tai ką, važiuojam toliau, ne? Gruntui išdžiūvus pilnai, vėlgi, perinam prie lakavimo. Šiai operacijai labai rekomenduojam naudoti tik volelį. Ir mes atrinkę gana daug tų volelių. Geriausia dirbantis tai yra Storch Durastar 12. Puikiausia ir gerai įmantis laką ir atiduodantis, ne, į sieną. Puikiausia, galit kažką rasti alternatyvų, bet rekomenduojam ne eksperimentuoti, nes mes eksperimentavome jau labai daug. Todėl rekomendacija naudoti šitus volelius. Labai tinka gerai lakuoti. Ir mūsų, vėlgi, mylimą, jau puikiai dengiantį ir puikiai atsparų matinį visiškai laką, Varnish numeris 1, kuris irgi puikus lakas, atsparus, pirma valymo klasėje, visiškai matinis, nulinis matiškumas. Nu gerai, dar papildau. Jeigu rankiniu būdu, tai volelį naudojam, bet galima purkšti ir mechanizuotai. Bet jau normalų reikia turėti aparatą, jau su šitais slėginiais purkštuvais lako neišpurkšyti, jis yra labai tirštas. Ir jei naudojate jau specialų aparatą, tai galima atsiskiesti, nežinau, iki 10%. Maks, nes paskui pradės blizgėti ir keisti spalvą ryškiai. Todėl rekomenduojam maksimum. Čia pats sugalvojai dabar? Ne, bandžiau aš. Bandėjai? Jo, su vandeniu labai geriasi ir paskui spalva tikrai pasikeičia. Bandžiau aš šitą dalyką. Toliau važiuojam. Volelis turi būti šlapės visada ir vonelė turi būti rankoje. Kodėl? Todėl, kad pradedam lakuoti, neišsisausinam volelio. Jis turi būti visą laiką šlapės. Todėl merkiam tam, kad paskirstyti vienodą sluoksnį. Ant sienos nesistengti išsisausinti, kaip dažytojai daro iki maks, bet šitą paskleisti lako, ką mes susinešėm vietą, iki maksimalios, kiek skleidžiasi šlapiai vietos. Ko jūs čia užmigę žiūrite? Lauktų toliau. Pakomentuokit. Aš pakomentuosiu tuoj. Ir auginam plotą palei kraštinę, neinam nei žemyn, nei šonus labai, o visada šviežinam kraštinę. Lygiai taip pat ir tinkuojam molio tinką, dirbam pagal kraštinės, taip ir lakuojam, kad neuždžiūtų niekas. Jeigu siena labai didelė, aišku, būtų daug geriau dirbti dviese, kad vis pasaugoti, kad nieks neuždžiūtų, bet jei nedidelė sienutė, tai tikrai ir vienam nėra sudėtinga. Ant didelių sienų, aišku, naudokit didesnį volelį, bet visada turėkit ir mažesnį po ranka, jeigu kažkur reikėtų, taip delikačiau prieiti. Ir svarbiausia, kad prieš dabar lakavimą, jeigu turit vidinių kampų šalia, būtinai juos apklijuokite juostele, apsaugokite, kad volelis savo kraštu nepaliestų kitos sienos, nes turėsite žymes ir patamsės ir gausis irgi tokie apvedimai. Jo, ryškias spalvas vėlgi, ką parekomenduojam dėl ryškių spalvų, daugiau lako gal naudoti ar būtinai gruntuot. Man tai atrodo, kad tas gruntavimas porą kartų labai gelbėja. Ir dar, aišku, prašymas tikrai visiems, kad pasitestuokit pirmiau, pasidarykit vieną sieną pilnai, pasižiūrėkit, ar jums gaunasi, ar viskas gerai išdžiūvo, ar nesimato žymių. Nes aš tai gaunu tokių skambučių, kai 100 kvadratų iš karto nulakuoja, blogai nulakuoja ir tada klausia, kaip pataisyti. Čia jau toks sudėtingas klausimas. Tai geriau prasitestuokit, jeigu pirmą kartą darot, nepažįsta dar medžiagų, proceso, tai nebūkit tokie drąsūs. Drąsesni būkit paskambinti, prieš darant nei padarius. Žymiai geriau. Šiaip dažniausiai tiems, kurie darosi ten patys, nėra meistrai, tai pavyksta visai gerai, nes jie labai klauso mūsų rekomendacijų, perskaito viską mūsų puslapyje, nes tikrai yra daug parašyta tinklaraštyje, visa informacija. Daugiau klaidų pridaro tie, kurie kažkokią patirtį apdailoje turi ir bando pritaikyti patirtį iš kitų procesų būtent šitam. Lakavimas nėra sienos dažymas ir vyksta tikrai kitaip. Ir išdažius, aš manau, pirmą kibiriuką, jeigu padarė daugiau negu 14 kvadratų, tai žinokit, kad jau bus tikrai kažkas negerai. Pakomentuok žmonėm, dėl ko čia taip negerai bus. Todėl, kad ištrynė labai daug lako, jis neįsigėrė, išsisausino volelį, kaip ir kvadratų daugiau pasidengė. Aišku, jeigu nugruntuota gruntu, tai gal ir šiek tiek gali ta išeiga pagerėti, bet vis tiek jinai yra apie 14-15 kvadratų vienu sluoksniu. Antras jau daug mažiau geria, bet tas pirmas tai tikrai toks orientyras. Tu teisi, gal su gruntu turbūt ir daugiau galima padaryti. Dar norisi lakuoti. Bet geriau jau nebelysk. Bet geriau nelysk. Sustok traukinį. Na, viskas, baigta mano pasirodymas.